Šiaip yra šalčiau net negu atrodo. Eilinė naktis su susukusi miegmaišį ir drebant. Per silpną miegmaišį turiu aš. Pasidariau tą išvadą pirmom dienom, aišku. Šiandien yra ta vadinama maratoninė diena, kai dalyviai visi išvažiuoja, kaip sakau, dviem dienom į turistinį žygį. Jiems šiandien vakare niekas negali artintis prie jų to bivako. Jeigu kažkokie gedimai ar kažkas, jie gali tik tai patys vieni kitiem padėti, jeigu reikia. Ruožas, man atrodo, yra 530 kažkeli kilometrai, pakankamai ilgas, ir dar po tos vat, dienos be mechanikų pagalbos dar jį ten turės normaliai 200 grįžti lygiai taip pat rytoj. Ir šiandien dar yra ir ta diena, kai kelio knygą dalyviai gauna tik tai 15 minučių prieš startą. Tai vat visi dabar suvažinėjo čia. Įteikia jiems kelio knygą šturmanams. Faktiškai gali persiversti ten vieną kartą ir gali iš karto vos nevažiuoti į startą. Čia viena paklydus siela. Kažkokiu būdu, aš nežinau, kodėl jis ten buvo nuvažiavęs ir tvarkėsi, bet... Tai va, o mes turėsim, kas blogiausia, pakankamai nuobodžias dvi dienas, nes mes negalim artintis, mūsų mašina pagal GPS sekama ir taip toliau, ta prasme, toks. Tai mes labai iš tikrųjų nuobodžiausim šiandien bivakį, gal nežinau net ką veiksim. Tikrai nežinau, kol kas nieks nežinom. Panešinėjot, kad mačiau visi suimėt už kraštą ir... Nežinom, ar geriau, ar blogiau padarėm. Nedidelė šitas kopas. Dabar, kai startuosim, jo, ir Benas ir Vaidas įtėm vienoje vietoje. Nu... Žiūrėsim, ar atlaikysim, kai turėsim. Į organizatoriaus kameras papuls turėtume tikrai. Tokią tikslą neturim, bet jeigu papulsim, nu ką darysim? Atsitiko. Gal yra laisvų rankų, biškai man padėti palaikyti. Tai bus.
matyti nenusifotkinę labai rimtų dviejų bolidų. Ant bėgių stovinčių. Opa. Opa. Jimny. Railroad edition. Opa. Lengvi modai. Šiekšt ir leki savo bėgiais. Tu matai užrakintas. Užrakintas. Jau prabūsim bėgiai. Po to rykščių, rykščių. Sekantis modelis. Iš tikrųjų toks pat modelis. Tik senesnės laidos. Ne, teks lipt. Ai, sulankstysi duris. Opa. Opa. Una fotita, por favor. Pagarsink radiją. Čik, čik. Jums piratas su cukriuku, be cukriuko. Juoda du cukrus. Tai. O gal espresiuką, mažiuką? Ne. Su abiem cukrus. Na, davai. Espresiuką su šiek. Gerai, jau priėmė užsakymas, jau nebekeičiamas. Čia dar kiekvienam bivake yra tokia... Ale su vietiniais akcentais. Oazė padaryta. Kilimukas, baldukai. Čia matosi, kad toks įvyko kažkoks sprogimas, nes jie būdavo gražiau išdėlioti. Ir geroji dalis šitos oazės yra... Kavos aparačiukas, kurį va vyrai dabar hakina. Piratas prašė espresiuką su dviem cukraus. Nors šio cukraus tarbūt ne. Su cukrum savo. Gerai, gaus be cukraus. Baudos tau, be cukraus. Sargiai piratas už vairo. Klausyk. Klausyk, viena koji. Eik nuo mašinas. Mes neturim visos dienas. Išvarty... Kur tavo Šiaulių banko veidrodėlis? Išvartysi palapinės visas su savo tą koją perlaužtą. Vairuotis tai matai užsimanė. Instant karma. Šiandien yra vienareikšmiškai viena nuobodžiausių dienų. Organizatorius leido mums tik tai startą nuvažiuoti. Tą mes ir padarėm. Sutikom tos lietuvius, kuriuos kažkodėl tai pavadino Dubajaus lietuviai. Tai ne, iš tikro, tiesiog vienas bičias dirba Dubajai, o visi kiti iš Lietuvos atskrido. Pasidarė milžinišką 300 virš kvadratinių metrų vėliavą. Ir va, taip va, išlydėjo ponus mūsų į maratoninę dieną. O mes, kadangi labai ribotas mūsų judėjimas, turim, paliaudiškai tariant, smaukytis čia tampivakę, kuris irgi yra visiškai duščia šiandien. Ji dalyviai grįž tik tai rytoj po pietų, jeigu viskas gerai. Tai net, net nežinau, ką čia veik šiandien. Toliau. Čia yra... Aš ją vadinu miesto aikštę. Iš tikrųjų, kiekvienam bivake yra tokia didelė erdvė. Joje visą laiką yra irgi ta palapinė tokia su vietiniais akcentais, kur galima pagulėti ant kilimo ir pagalvėlių. Čia yra Dakar Club, tai man atrodo žmonės iš miestelių, kuriuose yra bivakai, gali pirkti bilietus. Nu ir ten kažkokiu tai vaišių gal gauna kažkas tokio. Čia ta mūsų legendinė valgykla didelė. Čia kebra tiesiog va, čilina. Ir visą laiką kiekvienam bivake būna pastatytas ekranas, kuris visą dieną rodo vakar dienos TV reportažą, kurį jūs matot visi per telikus. Tai jisai čia sukasi non-stop ir va, galima pasižiūrėti, nes mes iš tikrųjų tai, nu, telikų toli gražučių neturim. Ir vakareisai po to naudojamas kaip scena briefingui ir ten rodo visokius briefingo niuansus šturmanams. Va. A, ir dar laužas. Kiekvieną vakarą didelį laužą organizatorius pakuria. Tokį pionierišką ir tas laužas dega vakareis ir
tokiais šaltais vakarais labai fainas tas laužas būna ir labai daug ten aplink jį apstoja šildytis, nes naktis čia kažkaip tai nelepina toli gražu mūsų. Nu va, gavom ką tik visi pranešimą, kad šiandienos greičio ruožas yra stabdomas. 305 km stabdo visus dalyvius ir siunčia paprastais keliais važiuoti toliau į tą maratonės dienos bivuaką, kadangi žiauriai stiprus vėjas ir kaip visada sraigtasparnių galimybė skristi yra priežastis stabdyti, nes jeigu jie negali skristi, reiškia, organizatoriai negali užtikrinti saugumo dalyviam, negalėtų priskristi medikai, automatiškai visus stabdo ir siunčia į kelią ramiai važiuoti. Tai šiandien kažkokiu super... Nežinau, net gali būti, kad užskaitys nuo tam tikro kilometro rezultatus, nuo tam tikro, iki tam tikro taško, nebūtinai iki finišo. Va, tiek neturim ką veikti.